komanda, kokia yra, ką reikia daryti? Nu, dar viena talentinga komanda, sakysim, tikrai komanda vėlgi, kurioje viskas priklauso nuo gynėjų ir kaip sakant, labai sustyguota hierarchija, ne, sakysim, visas žaidimas sukasi vis tiek apie gynėjus, apie Adamsą, apie McCallumą, apie Simoną, apie Ledo ir, sakysim, kas nuo jų lieka, nukrenta Brokui ir dviem aukštaugiais, kurie tikrai atlieka puikiai savo rolę, kaip sakant, gynėjai metą į krepšį, o tie įma kamuolius polime ir duoda dar sykį jiems į krepšį. Dvi pergalės per paskutinės tris rungtynes, galima sakyti, kad ta komanda labai eina į priekį. Nu, aš pasakysiu tik tai tiek, kad kai kurių žaidėjų forma yra įspūdinga, pavyzdžiui, McCallumo, sakysim, tikrai jisai ir pataiko ir tikrai bus svarbu jį dvigubinti laiku ir kad nusimestų kamuolius, tai vis dėlto žaidėjai, kurie yra tiesiog įspūdingi taškų darytojai, galbūt nėra kažkokie tai labai įspūdingi kūrėjai, bet yra labai geri taškų darytojai, kurie paprasčiausiai kiekvienas rungtynės vienas prieš vieną gali nulemti tą rungtynių baigtį. Kokia yra Broko matymo, koks yra vaidmuo šioje komandoje, kaip jis patobulėjo? Brokas labai tyliai ramiai turi labai neblogą sezono pradžią. Iš pradžių ten taip kažkaip sakau, nelabai aš jų sekiau, pasižiūrėdavau jo numeriais. Tie numeriai nėra kažkokie, tai nebuvo įspūdingi, bet pastaruoju metu lygiai taip kaip komanda, taip ir jisai tikrai žaidžia solidžiai ir sakau, tie patys jo skaičiai yra tikrai geri ir daro savo dalykus, nubėga ant greito. Kažkiek tai duoda jiem lengvų taškų, kartais pasiema kamuolį po varžovų krepšių, įmeta lengvų taškų, nu ir aišku, prasiveržimą į kairę pusę ir metimas jo yra puikus vis tiek, taip kad, sakau, nu, komanda tikrai gerai subalansuota, sakau, čia toje Eurolygoje pergalės nesimėto ir jiem kažkaip gal iš pradžių sunku buvo jas pasiekti. Derikas Braunas visą sezono pradžią nežaidė, kiek tai turėjo įtakos tam rezultatui, koks jis yra dabar? Aš neįsivaizduoju, bet sakau, sunku atsakyti klausimą, bet iš kitos pusės tikrai jie pradeda visą laiką žaisti dviem aukštais, kurie yra būdų virš 2,10 m, sakysim, ne, nu, sakysim, Dunstonas galbūt nėra tokio ūgio, bet vis tiek jisai jau įspūdinga figūra po krepšiu, taip kad, sakau, žaidžia galbūt kažkiek tai kitokį krepšinį, bet vis dėlto labai sunkiai sulaikoma, kadangi, sakau, jeigu gynėjai, kurie yra tikrai labai geri, vienas prieš vieną žaidėjai, jeigu jie neįmeta, po krepšių bus tikrai daug problemų, ką ir parodo, kad FSS pasiema ten po 13 kamuolių po varžovų krepšių, taip kad Štimacas 3, Dunstonas beveik 3, nu, labai sunku. Tupanas ir Ulanovas turėjo sveikatos problemų, kokia jų situacija dabar, ką rodo tyrimai? Edgaras treniruojasi, o Akselis šiandien daro testus kažkur apie 1-2 valandą, tai galbūt antros dienos pusėje žinosim, ar bent bandys šiandien treniruotis. Paulius Ulinskas gauna šansų, pakyla nuo suolo gan efektyviai, vat mestas buvo Svetkabeliui starto penketą, ką jam dar reikėtų pagerinti, kad galbūt jis būtų ir stabilesnis ginklas? Nu, jam sunku kažką pasakyti, kad jam reikia kažką gerinti, ne, jisai viską gali daryti, gali gintis, gali pataikyti, gali dabar jau veržiasi tikrai labai gerai tą žaidimo supratimą, čia daugiau patirties klausimas, aš galvoju, reikia jam žaisti, kaip ir visiems, jisai čia gauna žaisti, treniruojasi kiekvieną dieną prieš aukšto lygio partnerius, manau. Kai paėdamas į priekį, jis tobulėja, sakysim, tikrai, ir aišku, čia tas pats yra žaidėjo personalinis atsidavimas, kas yra pats svarbiausias elementas, o su juo tikrai to klausimu nėra problemų.